today we're going to look at the very unknown character, Rhoda. Šiandieną How pažiūrėsime many of į you heard about that nežinomą name? asmenį Rodę. How many of you heard that Kas, name? kas girdėjot apie tokią? Only one time mentioned. Paminėta Only vieną one kartą, time. tik vieną kartą. Even the name is written only one time. Jos vardas Yeah. užrašytas Even doesn't come second taip time. pat vieną kartą, tik vieną Yeah. kartą ir antrą kartą nėra jos vardo But paminėta. we can see, what's the important of Bet this galim story. This is Pamatyti šios istorijos svarbą. mentioned in the book of Acts, 12th chapter. Apaštalų darbų 12 skyriuje paminėta jinai. And we're going to just briefly go into the background of this story. Šiek tiek prieš istorijos tam Uh, įvykiui. Herod was, persecuting the church. Erodas persekiojo bažnyčią. And he thought that is pleasing to the Jewish people. Jam taip atrodė, kad žydams tai patinka. And so he wanted to be in the authority, in power. Jis nori išlikti valdžioje. He captured Peter and James. Jisai suima Petrą su Jokūbu. James is John's brother. Jokūbas Jono brolis. And he beheaded. Jokūbui nukirzdina galvą. So James was the first martyr. Taigi Jokūbas patampa pirmojų kankiniu. I mean, not martyr, but the disciples who died. Na, ta prasme, iš mokinių. Stephen was the first martyr. Pirmasis kankinys, tai miręs dėl Kristaus, tai And Steponas, he bet thought, iš mokinių jis this pirmasis. is very good news for the Jewish people. So he thought, Taigi, jam atrodė, kad čia gera žinia žydams I'm going to kill Peter also. ir sumanė nužudyti Petrą taip pat. But it happened to be unleavened bread feast came. Bet įvyko taip, kad tai sutampa su neraugintos duonos diena. And then the next day is the Passover. Paskui jau Pascha švenčiama. And then he thought, okay, I'm going to kill him also after the Passover. Gal tada jisai nusprendžia nužudyti Petrą po Paschos. And so the night before his beheading, let's say. Taigi dieną ar vieną naktį prieš tam planui išsipildant, And we know very well the angel came to the mes prison žinome, kad ateina angelas, and took Peter out. išveda Petrą lauk, Supernatural miracle. antgamtinis stebuklas, And led him out of the city, out of these Išveda three į- gates. išveda pro tuos 3 vartus, And angel left. angelas pasišalina, Immediately Peter, came to his senses. Petras atsitokėja And he went straight to Mary's house. ir nueina tiesiai į Marijos namus. And this Mary is John Mark's mother, Šita not Marija, Jesus' mother. ne Jėzaus motina, bet Jono Morkaus And motina that was Marija. the place they were all gathering. Taigi ta vieta, kur jie visi rinkdavosi. And many Bible scholars believe this was where the Last Supper was taken. Daugelis Biblijos Could tyrinėtojų be. mano, kad tai yra ir paskutinės vakarienės vieta, galbūt. And Peter came to the door, Petras ateina prie durų, knocking on the door, beldžiasi, early morning. anksti iš ryto, And the church was praying in that house, the believers. bažnyčia tikinčiųjų būrys tuose namuose meldėsi. And they were really praying. Smarkiai meldėsi. And this little girl, Taigi šita maža mergaitė, she was a servant girl, they say. pasakyta, kad ji buvo tarnaitė, She heard this knocking. išgirsta beldimą, And she came to the door prieina prie durų, and she asked, who is it? klausia, kas ten. And Peter said, it is me, Peter. Petras atsiliepia, aš And she Petras, could not believe it. ji negali tuo With patikėti. the over excitement Ir iš to tokio and with the joy, perpildyto džiaugsmo ir she went inside the house. susižavėjimo, jinai grįžta į Did not namus, open the door. durų netidaro, Did not let Peter come in. Petro neįleidžia, It's over excitement. žodžiu, ima jaudulys, She told the emocijos ima congregation, viršą, praneša susirinkimui, hey, you can stop praying klausykit, now. jau galit nustoti meldėsi, What you are praying for, dėl ko jūs meldžiatės, standing at the door. stovi už durų, They said, you crazy. sakė, tu išprotėjus, Come on. baigtų. They could not believe it. Jie negalėjo tuo They patikėti. said, literally, she's crazy. Jie tikrai pagalvojo, kad ji She said, išprotėjo. no, keep on saying Ne. it. It's Peter. Bet ji vis viena, tai I heard, Petras, I know his voice. išgirdau jį, girdėjau jo balsą, tai And he's Petras, still knocking on the door. o jis tebesibeldžia, And they Petras. come to the door and they opened it. Here is Peter. Na ir priejo prie durų, kai jas atidaro, ten Petras. And he came inside. He explained how all the miracle took place. Jis įeina į vidų ir
papasakojo jiems, kaip tas stebuklas įvyko. So that they were all joyful. Be abejo, jie be galo džiaugiasi. And Peter stayed there for a while. Petras kurį laiką pas juos pabuvęs, And he went to somewhere else iškeliauja Early kitur, morning. anksti iš ryto. after he explaining the miracle. Po to, kai jis papasakojo jiems apie įvykusį This is the stebuklą. story that happened. Taigi įvyko štai tokia istorija. And what can we learn from this little girl? Ką galime išmokti iš šios mažos Or the whole mergaitės, incident, the whole ar story. iš visos istorijos, viso įvykio? And if you pay attention, I want to give you 2 lessons on the prayer. Jeigu atkreipsite dėmesį, noriu parodyti jums 2 pamokas apie maldą. Especially Ypatingai, if you have an unanswered prayer. jeigu turite neatsakytų maldų. And this is a very important to pay attention. Labai svarbu kreipti dėmesį. 2 main lessons we can look at it. Galime pažiūrėti į 2 pagrindinės pamokas. Maybe there are more, some other small. Galbūt yra ir daugiau. And here is the first lesson. Pirmoji pamoka. Let's say Herod caught James and Peter. Erodas suėmė Jokūbą ir Petrą. And they were praying O jie meldėsi for their release. dėl jų išlaisvinimo. They were earnestly praying. Nuoširdžiai, sąžiningai meldėsi. But James got beheaded. Bet Jokūbui buvo nukirsdinta galva. What do? Ką darai? Here is your first prayer, Štai tavo pirmoji malda, not answered. neatsakyta. You feel like you got defeated in your prayer. Jautiesi, kaip būtum nugalėtas I'm literally maldoje. praying for a miracle. Tiesiogiai prašė stebuklo. Lord, let Viešpatie, James and Peter out. Išlaisvink Petrą su And Jokūbu. here is James got killed. O Jokūbas nužudomas. This did not stop them. Bet tai jų nesustabdė. Just because you got defeated in your first prayer, Vien todėl, kad tu patiri pralaimėjimą pirmoje maldoje, you don't stop praying. nenustoji meldėsi. You keep on praying. Tiesi melstis. They were praying Jie meldėsi, and praying more meldėsi dar and daugiau more earnestly. ir dar karščiau. This defeat Tas did not pralaimėjimas stop their prayer. nesustabdė jų maldos. This is one of the biggest lessons. Čia viena didžiausių pamokų. You know what happens most of the time? Žinot, kas dažniausiai vyksta? We earnestly pray Mes karštai and we meldžiamės. really believe that there will Mes be a miracle. tikrai tikime, kad bus stebuklas. And we all excited and we really Ir mes- believe God is going to answer that prayer. Tikrai tikim, kad Dievas atsakys ir mes užsidegę. And completely opposite. You feel like God did not hear your prayer at all. Ir viskas priešingai įvyksta ir galvoji, kad Dievas And one of the encouragement from neatsakė this į tavo passage is, maldas. Ir iš šios rašto vietos yra don't vienas stop padrasinimas. praying. Nenustok meldėsis. Pray more. Melskis daugiau. Pray more seriously. Melskis dar It says smarkiau the rimčiau. church was praying Bažnyčia earnestly. meldėsi karštai. And I said a couple of times before, Esu jau porą kartų minėjęs my prieš dad tai. used to say, Mano tėtis taip sakydavo. when the devil attacks you, Kai velnias tave atakuoja, do more for God. daugiau dėl Dievo daryk. Right in the middle of the attack. Vidury tos He said, atakos. do more for God. Daugiau daryk dėl And the Dievo. devil doesn't know what to do. Velnias nežino, ką daryti tada. He completely lost it. Visiškai pasimeta. When you feel like you got defeated in the first prayer, Kai tu jautiesi, kad esi pralaimėjęs pirmoji maldoji. don't disconnect from prayer. Neatsisakyk maldos, neatsitrauk nuo Because we maldos. all know Nes mes visi žinom, the open secret of life is prayer. kad gyvenimo tokia atvira Doesn't matter paslaptis what country. yra malda, nesvarbu kokioje šalyje, tautoje tu begyventum, Doesn't matter what culture, what tradition. Doesn't matter. kokia kultūra ar kokios tradicijos tave Prayer suptų, visiškai is very nesvarbu. powerful. Malda labai stiprus dalykas. You know, it's natural. Tai natūralu, When we natūralus got dalykas, defeated, kai mes pralaimim, we get so disappointed. ateina nusivylimas. You know, so many times it happens. Ir dažnai taip nutinka. We all together pray seriously Mes visi rimtai drauge kartu melčiamės and lost that miracle. ir tą stebuklą It never happened. prarandam ir jis And the person neįvyksta. we think Ir tas asmuo, received the miracle kuris priima stebuklą, numiršta. Ar turėjo priimti, mes manom, kad and gal... that's where we need to be more stronger. Ir šitoj vietoje mes turim būti The devil puts stipresni. a thought. Velnias pakiša You mintį. see, Matai? where is your God? Tai kur tau Dievas? Why he did not answer? Kodėl jis neatsakė? You all prayed, believed God, Visi meldėtės, Very tikėjo seriously. Dievą, labai rimtai, completely lost it. visiškai pralaimėta. And James was a young man.
Jokūbas Not buvo, like an old man like a Peter. Jokūbas nebuvo senas vyras kaip Petras. Peter was the oldest among the disciples. Jokūbas buvo jaunas vyras, Petras pats vyriausias tarp visų And mokinių. John was the youngest. Jauniausias buvo Jonas. And John's brother is James. Jono brolis buvo Jokūbas. So he was not very old. Taigi Jokūbas nebuvo labai senas žmogus. Bet taip jau And įvyko. if we can learn this lesson, Jeigu mes galime išmokti that šią we pamoką, don't lose the tenacity. kad mes neprarandam to uolumo, We don't lose the faith. budrumo, tikėjimo. And they feel like here we go again, the same situation. Jie maždaug galėjo jaustis taip ir vėl tas We pats, prayed ir vėl and prayed tokia and pati prayed. situacija. Ir mes meldėmės, ir James meldėmės, got ir killed. meldėmės. Jokūbas Now nužudytas. Peter. Dabar Petras. Now the same situation. Ta pati Here we situacija. go again. Ir vėl tas pats. Is there any guarantee Kokia nors yra garantija, Peter will come alive? kad Petras išeis gyvas? No. Ne. But Bet they were praying jie meldėsi earnestly. karštai. That word Karštai. is a very powerful word. Tas žodis labai stiprus. In James 5th chapter, Book Jokūbo, of James. Jokūbo 5 laiške the Bible uses the same word, earnestly. Biblija naudoja tą patį žodį karšta It's teisėjo an malda. earnest, heartfelt prayer of a righteous man availeth much doing the miracle. Daug gali karšta teisėjo malda, pas mus Same word. išversta. Tas pats žodis. They could not give up. Jie nepasidavė. Yeah, you see, they felt like this. Jie jautėsi maždaug I taip. feel like I defeated in my first prayer, Jaučiuosi, esu pralaimėjęs savo pirmoji maldoj. but I'm still Nugalėtas. connected to the prayer. Bet aš esu surištas, I sujungtas still su believe in malda. prayer. Aš vis viena tikiu malda. I still count on prayer. Aš tikiu, kad malda veikia. That's James 5:14-15. Jokūbo Yeah. 5, 14, 15. Fifth chapter about that Penktam prayer. skyriui apie The maldą, kad righteous man of daug a gali prayer of karšta a righteous teisėjo man. malda. Yeah? Did you open it? Ne, aš žiūriu tą žodį karšta. No, James. Book of James. 5:16. 16. Yeah. Sako, kad And 16. in English, the same word they used it. Earnest. Karšta. Means with the same tenacity, same enthusiasm, Reiškia, su tuo pačiu ryštu, tuo pačiu entuzijazmu, and the same desire. su tuo pačiu trokškimu. And then, I feel like I'm defeated, but I'm still going to pray more. Jaučiuosi, kad esu nugalėtas, bet melsiuosi dar daugiau. Because they believed prayer works. Nes jie tikėjo, kad malda veikia. Now, let me give you the statistics in the book of Acts. Iš apaštalų darbų šiokios tokios statistikos noriu Jums pateikti. Generally speaking, what do you think the main repeated word in the book of Acts? Bendrai kalbant, kaip Jūs manot, koks labiausiai pasikartojantis žodis pasirodo apaštalų darbų knygoje? Or most repeated Ar theme? labiausiai pasikartojanti tema? Anybody can guess? Gal kažkas galit bandyti spėti? Prayer. Prayer. How many times the word prayer is in the book of Acts? Apaštalų darbuose kiek kartų paminėta žodis malda? 28 chapters. 28 skyriuose. Much, yeah, daug kartus, yeah. 35 times. 35. 35 times in the book of Acts. 35 apaštalų darbų knygoje. Every miracle that happened, Kiekvienas stebuklas, kuris every įvyko, breakthrough that happened, kiekvienas pokytis, proveržis, kuris Behind įvyko, už jo Luke is mentioning prayer is there. Lukas mini maldą, kad buvo malda. I mean, all the words together. Prayer, praying, prayed, prayed, Žodžiu, all together Visi is žodžiai 35 susijęs times. su malda. Malda, meldėsi, besimelsdami, Prayed, prayers, maldos, meldėsi 35 times. 35 kartus. So this is the first lesson that we can learn. Tai čia pirmoji pamoka, kurią galime išmokti. If you feel like your first prayer is not answered, Jeigu tu jautiesi, kad tavo pirmoji malda neatsakyta, don't stop praying. nenustok meldėsis. Pray more. Melskis daugiau. Pray more earnestly. Melskis daugiau This is the first karščiau. lesson. Čia pirmoji pamoka. And that's what they did. Ir jie taip The elgėsi. church Bažnyčia in that area, toje they were vietovėje. not disappointed Jie nepriėmė nusivylimų that their prayer was not answered. dėl to, kad jų malda nebuvo atsakyta. Because Kadangi prayer works. malda veikia. We don't know what's the reason. Mes nežinom priežasties. We will know some things only in heaven. Kai kurios dalykus mes sužinosim tik danguje, bet Don't let that stop you.
Neleisk, kad tai tave It's sustabdytų. natural to come to the disappointment. It's natural. Visiškai natūralus dalykas nusivilti. Yeah. And, it's natural to, kind of like, Visiškai- again, I don't want to go through the disappointment. Natūralu, kad So- maždaug antrą kartą dar kartą I'm- nusivilti I'm not nenoriu. going to put much effort in my Tai jau prayer. tų pastangų ir nedėsiu If he melstis. got answers. A jei Dievas atsakys, tai I'm atsakys. not going to pray seriously. O aš jau čia taip rimtai ir Why nesimelsiu. I'm going to go through it and then why Kodėl? I'm going to let down by God. Kodėl aš čia turėčiau per tai keliauti, save įdėti But let me tell you, ir paskui tarsi Dievo nuvilimas. God never fails. Bet Dievas niekad neapleidžia. God has no defeat in his Nesuklumpa. dictionary. Dievo žodynė nėra pralaimėjimo. But we don't know what's the reason. Mes nežinom priežasties. Only God knows. Tik Dievas žino, But bet I can tell you, galiu pasakyti, prayer jums, works. malda veikia. Prayer works. Malda veikia. God answers prayers. Dievas atsako į And maldas. they started praying again second time. Jie meldėsi. Vėl antrą kartą meldėsi. And then Ir God did tada a miracle. Dievas padarė stebuklą. Absolutely. Visiškai. Angel comes Atėjęs angelas and wake up Peter. pažadino Petrą. And when the angel came in, Kai įėjo angelas, the light came. atėjo šviesa. I mean, angel brought the light. Angelas atsinešė šviesą Open su the doors. savim. Jis atidarė duris ar Angel vartus. don't have to open it. The doors open automatically. Angelui kaip ir nereikėjo tų vartų atidaryti, tie vartai ir patys kaip ir savaime And atsidarė. we think we are so excited we invented the automatic doors now. Galvojam, mes čia jau sugalvojom žmonės, sukūrėm automatiškai atsidarančias duris, vartus. Yeah, when you go to Maxima, Jo, tarkim, prie Maksimos as soon parduotuvės. as you go, our doors open. Žmogus Yeah. prieina ir reiškia, duris atsidaro. Who got that thought? 2000 years ago already there. Prieš 2000 metų šitas dalykas jau buvo. Angel invented it. Angelas jau Just coming atrado, and the doors sukūrė. Jis pasirodė ir Not one door, vartai ar durys second door, atsidarė and third door. ir dviejos, Automatic. trejos automatiškai. We think we invented it. Galvojam, kad mes čia išradom šiais You know, laikais. we know we all use it lift, yeah? Visi naudojamės liftu. I know Kazimieras knows he's in the 8th floor, so every day they up and down in the Kazimieras lift. gerai žino 8 aukšte, kasdieną aukštyn You know 6. who invented Šeštam. lift? Kas liftą išrado? Mark's Gospel, 2nd chapter. Morkaus Evangelijoje 2 You skyriuje. know, there is a paralyzed man, Paralyžiuotas žmogus. and 4 people carried him. Ir 4, kur There's so atnešė many jį. people in the yard. Ir daug žmonių buvo kieme. They went down the top of the roof, Užlipo ant stogo, take the roof off, nuardė stogą and they invented the lift ir išrado liftą. right in front of Jesus. Priešais Jėzų And nuleido we think we žmogų. invented O it mes galvom, kad čia 2000 years ago. mes išradom prieš It's very 2000 interesting. metų jau tai buvo. Labai įdomu. Paralyzed man invented a lift. Paralyžiuotas žmogus With his friends. sugalvojo su savo 5 draugais. people invented it and patented it. 5 išrado ir užpatentavo. Yeah, so here comes the angel Štai ateina angelas, and talk to Peter. pasišneka su Petru. Hey, Peter, get up. Kelkis Petrai, And it's very interesting. labai įdomu. Peter got up, Petras atsikelia, but the soldiers did not get up. o kareiviai neprabunda. So the angel did not whisper, Tai angelas but that's nešnibždėjo, a miracle in itself. bet jau čia pats stebuklas iš savęs. She screamed at him, Angelas hey, Peter, šaukė, get up. Petrai kelkis, Soldiers are still sleeping. o kareiviai tebemiega. He was not only in the bonds, in the chains, Petras ne tik buvo supančiotas, he was chained to the left soldier and right soldier. Petras taip pat buvo prirakintas ir prie vieno sargybinio, ir prie None kito of them woke sargybinio. Ir nei vienas iš tų None sargybinių of them heard it. neprabudo ir nei vienas neišgirdo. How can you do that? Iš viso kaip tai įmanoma padaryti. You speak normal, Kalbi normaliu one balsu, gets up, vienas prabunda, other 16 soldiers did not get up. o 16 kareivių neprabunda. 16 soldiers guarding Peter. 16 kareivių saugojo Petrą. And that's a miracle. Ir čia jau And he stebuklas. said, okay, angel said, come on, Angelas sako gerai, put your cloak on, užsidėk apsiaustą, put your girdle on, susijuosk, put your sandals on, apsiauk sandalais, and follow me. sek manim. 4 simple instructions. 4 paprasti nurodymai. That's it. Ir viskas. Angel did 4 things, Angelas padarė 4 dalykus. Peter had to do 4 things. Ir Petras turėjo 4 dalykus atlikti. All the things that the angel did, Visą tai, ką padarė angelas, impossible for Peter to do it. Petrui visiškai neįmanomas dalykas. The angel Angelas brought the light, atnešė šviesą, opened the doors, atidarė vartus. and
took care of the chains, fell off, pasirūpino, kad grandinės nukristų nuo took care of Petro all the soldiers. ir pasirūpino visais All kareiviais, these visa four. sargyba. Šitie 4 dalykai Impossible for Peter to do it. Petrui neįmanomi. That's the angel's Atlikti. job. Čia angelo darbas. That's a God's job. Tai Dievo darbas. Peter had to do 4 things. Petrui reikėjo 4 dalykus padaryti taip pat. Put the cloak on, Apsiaustą užsidėti, girdle himself, susijuosti, put the sandals on, sandalus užsimauti and follow the angel. ir sekti angelą. Very simple. Labai paprasti He dalykai. was doing all these things all his life. Visą gyvenimą jisai darė tos dalykus. God always asks you to do the things that you can do. Visą laiką Dievas paprašo tavęs atlikti tai, ką tu gali padaryti. Many times what we do, Dažnai ką mes darom, we mix them up. sumaišom. We try to do God's part, Bandom Dievo darbą atlikti, and then we tell Dievo what we're supposed to dalį, do, and we tell God to do it. o tai, ką mes turėtumėm patys padaryti, liepiam Dievui And we tell the padaryti. angel to put the sandals on Ir our feet. sakom angelui, kad jis mums sandalus ant kojų If you really užmautų. came from heaven, Na, jeigu jau tu tikrai čia iš dangaus pas mane bring my atėjai, sandals, atneš sandalus, put on my feet. užmauk ant kojų. Then I believe you came from O tada heaven. tikėsiu, kad tu iš dangaus čia atsiradęs. He always asks simple things. Dievas visą laiką mūsų prašo Simple things. paprastų dalykų. Angel did 4, Angelas Peter did 4 4. dalykus And padarė, here comes the Petras taip miracle. pat 4 ir čia stebuklas And, pasirodo. And the church was praying. Bažnyčia Look at meldėsi. that word, you know. Pažiūrim, Book of Acts, 12th chapter. 12 skyriui. The church was praying. 5th verse. 5 eilutė. Yeah. Pas mus pasakyta, bažnyčia nepaliaujamai meldėsi už jį Dievui. Ah. Without stopping. Without stopping. Nepaliaujamai. They had a sustojimo. chain prayer life. I mean, chain prayer. Matomai buvo kažkokia grandininė malda, kai pastoviai kažkas meldėsi už Petrą. Do you have a chain prayer anytime? Ar kada nors tokiame dalyke buvote? We have a chain prayer, sometimes 3 days. Jo, grandininė malda. Every hour, 1 person, or 2 hours, 1 person. Žodžiu, esam turėję 3 parų tokią maldą, po valandą ar po 2 žmonės And there is a pasiima paper and you sign it. ir užsirašai. And a continuous prayer going Ir on. ištisinė malda. And you know, even night and day goes on. Tiek dieną, tiek naktį. That's the one they're doing it. Ir jie For būtent tai Peter. darė. Už Petrą meldėsi. taip. Okay? Now, Gerai. he comes and knock on the door. Petras atėjęs pasibeldžia į duris. And the little girl, Rhoda, Mergaitė vardu She heard Rodė išgirsta she heard the knock beldimą, and she recognized Peter's voice. atpažįsta Petro balsą And then she come and told the church. ir sugrįžusi praneša bažnyčiai. And here is their reaction. Štai jų reakcija. They said, no, we don't believe you. Ne, tavim You're netikim. crazy. Išprotėstų. Now here is the one biggest lesson that we can learn about prayer. Viena didžiausių pamokų, Now- kurią galim išmokti apie So maldą. now, what can you come to conclusion? Tai kokią gali padaryti išvadą? They're praying for Peter, Jie meldžiasi už Petrą, that Peter will be released. kad Petras būtų And išlaisvintas. when Rhoda said, Ir kai Rodė praneša, I heard Peter by the door, girdėjau Petrą prie durų. they said, you crazy. Sako, tu išprotėjus. We don't believe you. Netikim tavim. She had to do it again and again, convince them. Jinai turėjo juos vėl ir vėl bandyti įtikinti. Now, what is their condition? Tai kokia What do jų you think? situacija, kokia jų padėtis? Do they have unbelief? Ką, ar jie pilni netikėjimo? They did not trust this girl? Nepasitikėjo šitą mergaitę, nepatikėjo? And then how come God answered their prayer? O tai kaip čia, kad Dievas atsakė į jų maldą? They're praying, Jie meldėsi but looks like they did not believe it. ir atrodo, kad netikėjo. But let me tell you, this would help us, most of us, this would help. Štai ką norim pasakyti, tai mums labai daugeliu They're padės. praying Jie meldėsi for a miracle. stebuklo. But Bet when the miracle happened, kai stebuklas įvyko, they did not believe it because it's going to happen that way. jie nepatikėjo, nes įvyko būtent tokiu būdu. Let me explain. Aš noriu paaiškinti. They have their own way of miracle. Jie turėjo savo būdą, How nusistatę, God is going to do it. kaip Dievas turėtų tą stebuklą They put padaryti. God in a box. Dievą patalpino į They dėžutę. limited God. Apribojo Dievą. And you might say, well, how can you say that? Nesakysi, o tai iš kur tu dabar taip gali teikti? You know why? Žinai, kodėl? Galiu. They were expecting Jie tikėjosi, the same way God did before. kad Dievas padarys taip, kaip prieš tai. You know, this is third time Peter was in prison. Čia jau trečias kartas, kai Petras atsidūrė Third kalėjime. time. Trečias kartas. 4th chapter, 3rd verse.
4 skyriui 3 eilutėje, 5th chapter, 18th verse, 5 skyriui 18 eilutėje and now 12th chapter. ir dabar 12 So skyriui. now this is the tendency that we have. Mes linkę štai taip. First time what happened? Kas įvyko pirmą kartą? The Sanhedrin member, they put Peter in prison Sinedriono nariai įkalino Petrą, and then they brought them out next day. kitą dieną išvedė Petrą, No angel, angelo nebuvo, no miracle. tokios stebuklo nebuvo. Officials themselves, they released Peter. Pareigūnai patys išlaisvino, paleido Petrą. Second time, Antrą kartą angel brought him out. angelas išvedė jį, It doesn't say how. nepasakyta kaip, No door open, nothing. ar kad ten durys būtų atsidarę. Angel brought them out. Angelas jį išvedė. Not only Peter, but the apostles, it says. Ne tik tai jį, bet apaštalus. And then the angel said, Ir angelas pasakė, go to the temple eikite į šventyklą and spread these words. ir skelbkite šiuos žodžius. Now, they are expecting the same way it would happen. Dabar jie tikisi, kad įvyks tokiu pačiu They have būdu. faith for a miracle, Jie turi tikėjimą, kad but stebuklas they have įvyks, our own expectation. bet turi savų lūkesčių, God Kad- would do this way. kad Dievas padarys būtent tik taip. So when the real miracle happened, Taigi, kaip įvyksta tas they stebuklas, could not tikras, picture it. negali priimto No, paveikslo. last time they were in Ne. the temple. Praeitą kartą jie išėję iš kalėjimo atsidūrė He never came šventykloje. 3 in the morning. Ir 3 ryto čia netėjo pas nieką į namus. Angel sent them to the temple. Angelas išsiuntė juos į They're šventyklą. expecting the same old way. Jie tikisi, kad tuo pačiu senu We būdu, do the anuo same būdu įvyks. Ir mes taip We have elgiamės. faith. Mes turim We tikėjimą. pray Meldžiamės. really for a miracle. Tikrai mes pasiruošę tam But when the stebuklui. miracle comes, Bet kai tas stebuklas įvyksta, we don't accept it because it Mes- came in a different box. mes jo nepriimam, nes jis visai kitokio dėžutėje. We could not accept it. Mes negalim jo Because- priimti, nes It's completely opposite to your mind, what Nes you tai have a picture in your mind. visiškai prieštarauja, visiškai priešingas paveikslas tavo We galvoj. expect- Nes mes tikimės, Let's say, for example, financial breakthrough. tarkim, pavyzdžiui, finansinio pokyčio. Before God did, in one way, Nes prieš tai Dievas va tokiu būdu and we padarė. expect the same way. Ir mes tikimės, Yes, God kad answered my lygiai prayer. taip pat dabar Dievas va, God did a atsakė miracle. į mano maldas, padarė stebuklą. So, whatever He did last time, Tai, ką jis padarė praeitą and we kartą, expect the same way. mes tikimės to paties. God might not do the same way. Dievas tokiu pačiu būdu galbūt Completely nedarys, different. visiškai kitaip. They were expecting maybe Peter would be in the temple in the morning. Jie tikėjosi, kad Petras galbūt 5 ryto jau bus šventykloje. He never came and knocked on the door 3 in the morning. Ir prieš tai jis 3 valandą atėjęs They could not nepasibeldė į believe it. duris ir jie negalėjo patikėti. It's a different picture in their mind. Jie savo protose turėjo visiškai kitokį paveikslą. And I want to encourage you. Aš noriu jūs padrasinti. However God wants to do it, let Him do it. Kokiu būdu Dievas nori tai padaryti, tegul daro. Don't limit God. Nepribokim Dievo. Don't put God in a box. Tiesiog nepatalpinkim Dievo į dėžutę. And most of the time we do it because of our past experience. Dažniausiai mes elgiamės dėl savo patirties, Because- praeitos patirties, kadangi It's a human nature. tokia jau žmogiška We are prigimtis. creatures of habits and Nes mes- traditions. Mes esame įpročių ir tradicijų sutvėrimai. We know the tradition. Pažįstam tradicijas And we expect the same way. ir tikimės, kad vėl viskas bus tuo pačiu būdu. I want to give you one example from the Old Testament. Noriu vieną pavyzdį iš Senojo testamento pateikti. Samson. Samsonas. He killed 1,000 Philistines. Jisai užmušė 1000 filistinų. 1,000 Philistines. 1000. With the what? Su kuo? A donkey jawbone, lower jawbone. Taip, su Yeah. asilo apatiniu Now listen žandikauliu. this. Dabar paklausykit. He killed 1,000 people. Jis užmušė 1000 Philistines. filistinų. I mean, men, Vyrų, fighters. kovotojų. With the what? Su kuo? With the jawbone. Su žandikauliu. Yeah? And what happened afterwards? O kas po to įvyko? After he killed it, Po to, kai jis juos užmušė, he threw away jawbone. išmetė žandikaulį. You know what we do now? O mes ką darom? Oh man, O, žmogau, we make it holy. Padarom šventą. We make it registered trademark. Reikia užregistruoti, užpatentuoti. Donkey jawbone ministries. Aha. Asilo žandikaulio tarnavimas. And we patented it. Ir užpatentuojam. Did it kill the 1,000 people?
Ar čia 1000 buvo užmušta? Really? Yes. Taip, taip, buvo. Iš Absolutely tikrųjų, no doubt. tikrai be abejonės But- buvo. Bet, That's it. It's finished. bet tuo ir baigta. We want to make it like this. O mes va štai taip norim. We bring it, Atsinešam, we make a plastic jawbones. kopijų pasidarom plasmasinių žandikaulių. Anybody wants to defeat the enemy? Kas nors norite nugalėti priešą? You can buy this jawbone. Galite pirkti šitą 50 žandikaulį euros. už 50 eurų. You need a bigger miracle? O jeigu tau reikia didesnio Bigger stebuklo, jawbone, 100 euros. galima ir didesnį parūpinti žandikaulį už 100 eurų. We creatures of tradition. Mes esame sutvėrimai, tradicijų sutvėrimai. When Samson had to fight next time, Kai Samsonui reikėjo kitą kartą kovoti, he's not looking for a jawbone. jis neieškojo žandikaulio. He found a completely different thing. Visiškai He wanna kitaip he wanna jisai rado. destroy the Philistines' wheat fields. Jis norėjo padegti, reiškia, What did he sunaikinti do? Filistinų laukus. Ką jis padarė? He found 300, Susigaudė 300 lapių, tied up the tails, surišo jų uodegas, put a flashlight, with a fire thing, and fakelus release them. įkišo tarp uodegų You degančius don't- ir paleido. You don't hear nothing about jawbone again anymore. Daugiau apie jokį žandikaulį niekur negirdim. Yeah, Niekas, that's it. viskas. And Užbaigta. this is the thing, when you deal with God, Matai, kai turi reikalų su Dievu you pray for a miracle, ir meldiesi stebuklo, but leave the answer up to God. palik atsakymą Dievui. Don't put God in a box. Nepatalpinkim Dievui dėžutę. And He always comes the way that you would never expect. Dievas visą laiką pasirodo tuo būdu, kuriuo mes nesitikime. Always. Visą laiką. You have 10 pictures in your mind. Tu turi 10 būdų, 10 paveikslų God might do savo this way, galvoje. this way, this way, Dievas this way. gal tai padarys, And arba you taip, really arba praying. ne. Ir tikrai meldiesi. And God bringing the miracle. O Dievas atneša stebuklą The 11th plan that you never thought of. 11 būdu, apie kurį tu nepagalvojai. And it's very hard for you to accept it. Ir labai sunku tai priimti. In the beginning, you doubt it. Pradžioje net abejoji. You tuo. say, oh, that's crazy. O, išprotėjai. God would never do like that. Dievas taip niekad nepadarys. Who told you? Kas tau tai pasakė? You gonna put God in a box? Tu nori Dievą patalpinti dėžutę? You gonna limit God? Nori apriboti Dievą? Leave the answer up to God. Palik atsakymą Dievui. Let Him do however He wants to do it. Tai jis padaro taip, kaip jis nori. I will tell you one example. Tokį pavyzdį jums pasakysiu. When I was traveling with our principal, Kai keliavau su mūsų mokyklos we went to vadovu, one church called in Cincinnati, one nice church, mes aplankėm Ohio. vieną bažnyčią Ohajo valstijoje, Cincinnati mieste. We stayed there 3 days. Mes ten buvom 3 dienas. After third day, I packed. I was alone, Po 3 dienų, žodžiu, mes išvykom, aš keliavau su juo vienas. and our principal and his wife. Reiškia, ta prasme, kaip vienas pagalbininkas, o vadovas su žmona. And pagalbininkas? No, you traveled alone, so I explain what that Yes, means. I alone. There is no pagalbininkas. Yes, but Yes. you traveled alone. Yes. Yeah, that's what you said. Yeah. I was the driver. I was everything. Taip, Yeah. visa And pagalba viename. after 3 days- Ir vairuotojas, ir visa kita. I packed up everything, Taigi, po 3 dienų viską supakavau. and the pastor gave me a big offering for Ir me. pastorius mane palaimino You know- su didelė auka. Pentecostal shake hand. Sėkmininkiškas rankos paspaudimas. Left some $100 bills. Ir paliko kažkiek kopiūrų po $100. So, maybe 1,000, I think. Gal tai buvo 1000. Aš galvoju, o, Blizgantis, all the bills. So I put it in my pocket. So happy. toks patenkintas. Boy, I buvau. was driving back home. Taigi, Now, listen. grįžom namo. Next year, Kitais metais my dad came to America, mano tėtis atvyko į Ameriką. and we are going to the same church. Ir mes keliaujam į tą pačią bažnyčią. Now we are 4 of us: Dabar jau mes 4. me, Aš, my dad, tėtis, and our principal and his wife. mokyklos vadovas su žmona. And 3 days. 3 dienom. What do you think? Ir ką galvoji? What do you get the picture in your mind? Koks paveiksliukas atsiranda galvoje? Last year, Praeitų metų? Aha. same church, Ta pati bažnyčia? same pastor, Tas pats pastorius? 3 days. 3 dienos. And I thought, Ir aš galvojau, last year, praeitais metais he gave me 1,000. davė 1000. Now, Dabar my dad came. mano tėtis atvažiavo. Me 1,000? Man 1000? Maybe my dad 1,000.
ir tėčiui Or 1000. even he came from India. Jis iš Indijos atvyko, Maybe for my dad 5,000. o gal tėčiui net 5000. Big church, Didelė bažnyčia. 2,000-3,000 people. 2-3 tūkstančiai You see, žmonių bažnyčioje. we are creatures of Mes tradition. esam sutvėrimai, tradicijų Always tied sutvėrimai, up with the past. pririšti prie praeities. I got news for you. Turiu jums žinių. 3 days finished. 3 dienos baigėsi. I packed up everything, Aš viską supakavau, put it in the van, sudėjau į sunkvežimį and we are going. ir mes jau važiuojam. No Pentecostal shaken. Jokio sekmininkiško rankos paspaudimo. Nothing. Nieko. I thought he forgot. Galvau, pamiršo jis. And I sit down in the van, Sėdžiu mašinoje, open the window. atsidariau langą, I'm still saying goodbye. dar atsisveikinu. You know, I felt like I wanted to show my pocket. Maždaug norėjau kišenę net išversti. Yeah, pastor, Nu, pažiūrėk, pastoriau. empty pocket. Nu, tuščia kišenė. Nothing. Nieko. Not $1. Nei $1. I said, okay, forget about my dad. Galvau, pamirškim tėtį jau. What about me? O aš kaip? Nothing. Nieko. Nothing. Nieko. And I'm thinking, Ir aš galvoju, man, somehow he forgot. kažkokiu būdu jis tikrai pamiršo. He will mail it. Atsiųs paštu. Oh gosh. People are people. Man, Man, human Žmonės, mentality. žmonės yra žmonės. That's how it is. Žmogiškas We expect the mąstymas. same way God Mes is going to do. tikimės, kad Dievas padarys Nothing. tokiu pačiu būdu. Nieko. And we went all the way home. 6 Parvažiavom, hours. parvažiavom namo 6 valandų kelias. Oh boy. Next Sunday. Kitas- This really was Kitas sekmadienį. shocking to me. O, man buvo I said, šokas, Okay, šokiruojantis Lord, I dalykas. don't Gerai, know, whatever it is, thank you, gerai Lord. viešpatie. Ačiū I'm tau, glad I nežinau. got. My dad got to see one church. Mano tėtis turėjo galimybę aplankyti Saw vieną the bažnyčią. different praise and worship, Patirti, wonderful pamatyti experience. kitokį, dar Really like a big kitokį building, he was šlovinimą. looking everything very nice. Didelis Wow. pastatas, jisai Amen. dairėsi, apžiūrinėjo. Drums, all the instruments, wonderful Daugybė experience. instrumentų, žodžiu, Yeah. puikiai patirtis. So far that time, that was the biggest church. Ir tai buvo didžiausia bažnyčia tuo metu. Next week, Kitą savaitę we are going to the south. mes jau važiuojame į pietus. This is north, this is south. Čia link šiaurės buvo, dabar į pietus važiuojame. Towards Atlanta, Link Atlantos there is a miesto. one small town. Mažas miestelis, That's as big as Ashminta. tokio dydžio kaip Ašminta. And there is a small church, Ir maža bažnytėlė. around 20 people. 20 žmonių. And all of them are old people. Ir visi yra pagyvenę žmonės. And we are not staying there. Ir mes ten neapsistojom Not one day, nakvyniai. Not even 2 visiškai. days. Nei vienai nakvyniai, nei Sunday dviem morning dienom. we left, Sekmadienio ryte mes atvažiuojam and my principal preached. ir mano mokyklos vadovas After pamokslauja. lunch, we're going to take Ir off. papietavę mes jau išvažiuojam. And 20 people. 20 žmonių. Yeah. What do you expect? Tai ko gali tikėtis? Yeah. What do you expect? Ko tikėtis? I mean, God is so good. The way you, Dievas labai geras. and that pastor, Tas pastorius, he's not actually pastor, but jis net nelabai pastorius. he's Net just ne pastorius. looking after the church. Bet jis tiesiog globoja, prižiūri bažnyčią. He gave me 5,000, Jis davė man 5000 and he gave my dad 5,000. ir tėčiai 5000. Small church. Mažytė bažnyčia. I never expected. Nesitikėjau niekas. It's a shock. Absoliutus šokas. With a small church Mažytė bažnyčia. in a small village, Mažam kaime. 20 people. 20 žmonių. This is the biggest lesson that we can learn about prayer. Čia didžiausia pamoka, kurią apie maldą galime Church išmokti. was praying Bažnyčia meldėsi honestly, nepaliaujamai karštai. and they had faith. Ir jie turėjo tikėjimą. But when Peter came, Bet kai Petras when atėjo Rhoda said, "Hey, it's a Peter," prie durų ir Rodė pasakė, tai Petras, they could not believe it jie negalėjo patikėti. because Kadangi it's not the picture in their mind. netitiko paveikslo jų prote. Before, Nes prieš tai was a miracle happened daytime. stebuklas įvyko dienos They were metu. in the temple. Jie buvo They were šventykloje, preaching, pamokslavo. and they're expecting the same thing. Ir jie tikėjosi, kad viskas vyks taip pat. Don't put God in a box. Nepatalpink Dievo į dėžutę. God will do the way you would not expect. Dievas padarys tokiu būdu, kokiu tu nesitikė. When God did the manna, Kai Dievas parūpino maną, it shocked them. juos tai šokiravo. And they said, Ir jie pasakė, "What is it? kas tai? That's not the one we expected. Ne to mes tikėjomės. That's not in their picture."
Jų paveikslas jų galvose kitoks. Manna means, what is it? Mana reiškia, kas tai Out yra. of shock. Iššoko. What is it? Kas tai yra? We did not think. Mes net taip galvojom. Every morning falling. Kiekvieną rytą Only in the nukrenta. morning. Tik ryte. On the dew. Ant rasos. And you had to gather it, Turi susirinkti make a chapati. ir pasidaryti blynų. They did not expect it. Jie to nesitikėjo. Maybe you calling the same thing today. Gal tu taip What is it? klausi šiandieną, kas tai yra? God does it however He wants to do it. Dievas daro taip, kaip jam tinkama, kaip jis Open nori. that miracle, open that answer wide open. Lord, however you want to do Tegul it. tas Lord. atsakymas būna atviras My viešpatie, job is, kaip nori, taip ir I daryk. pray. Mano darbas My job melstis. is, Mano darbas, I don't quit. aš nepasiduodu My ir job is, nesustoju. Mano I darbas, still believe in prayer. aš tebetikiu My malda. job is, Mano darbas, I still count on my prayer. aš pasitikiu My job malda. is, Mano darbas, I believe prayer works. aš tikiu, malda My job veikia. is, Mano darbas, I will never disconnect from prayer. niekad neatsisakysiu, I- neatsijungsiu nuo maldos. Connect. My defeat Mano pralaimėjimas cannot make me negali remove from prayer. priversti manęs atsisakyti maldos. How God is going to do it? Kaip Dievas padarys? I don't know. Nežinau, But do I believe it? bet ar aš tikiu? Absolutely. Visiškai. God does the miracle. Dievas daro I don't know stebuklą. how. Bet nežinau He will kaip. do it again and again and Jis again and padarys again. ir vėl, but I ir don't know vėl, how. ir vėl, bet aš nežinau kaip. And I can tell you so many examples like that. Ir galiu tokių pavyzdžių daugybę jums pateikti. And don't expect the same way God is going to do that He did before you. Nesitikėk, kad Dievas padarys lygiai taip pat, kaip padarė prieš tai. Yeah. And now look at some of the things from this girl. Dabar iš šios apie šią mergaitę. Yeah. Now look at among all the prayer, Tarp visų tų, all these in the people, the congregation. We don't know how many people are tarp praying, but visų there was a tų lot of people. maldininkų, mes nežinom, kiek jų buvo skaičiaus, bet There, jų buvo matomai nemažai. that place was their hideout. They hide there. Reiškia, tokia vieta, kurioje jie kaip ir pasislėpę galėjo būti. Peter thought that's a safe house. That's the safest place that he could go. Petras manė, kad tai saugi vieta, saugus namai, kuriuos jis gali ateiti So- iš karto. Mary, Taigi Marija, John Mark's mother, Jono Morkaus motina, was not a preacher, ji nebuvo was not pamokslininkė, evangelist, nebuvo evangelistė, was not any extraordinary things that she did. nieko nėra pasakyta, kad ji būtų kažkokius neįlinius One thing dalykus she did. atlikusi, bet vieną dalyką, ką ji She padarė, opened her house to the believers. ji atvėrė savo namus tikintiesiems. What a blessing. Koks palaiminimas. She don't know anything else. There is no extraordinary gifts like Daugiau nieko kito apie ją she's not a nepasakyta, prophet. kad kokios nors Not an neįlinės apostle. dovanos būtų su ja. Ji nebuvo Nothing. nei pranašė, nei apaštalė, She opened her house bet ji atidarė savo namus. and a miracle could happen. Ir stebuklas galėjo įvykti. Simple thing. Labai paprastas Yeah. dalykas. So don't think that you are Nemanyk- not like a extraordinary gifted. Nemanyk, kad tu čia nesi, neturi tokių neįlinių dovanų. You know, one person from our church, Žmogus iš mūsų bendruomenės every day he prays for us kasdieną meldžiasi už mus with the audio. su įrašu. And every morning to hear his prayer. Kiekvieną rytą girdint jo maldą, Boy, we are so blessed. mes labai palaiminti. He sends me, he sends my wife. Atsiunčia man ir mano žmonai. 30 seconds prayer. 30 sekundžių malda 1 minute prayer. arba minutės. All 4 of us he mentions. Meldžiasi už mus visus 4. You know how much it lifts up? Žinai, koks tai pakeliantis, In the morning. sustiprinantis dalykas iš ryto. Without break. Be sustojimo. Lord, I thank you for this pastor. and Ačiū for tau, his family. Dieve, už I pastorių ir jo bless him. I šeimą. bless his children. Dieve, laiminu jį, jo šeimą, jo vaikus. I mean, he doesn't look like a prayer warrior, Neatrodantis kaip maldos karys but žmogus, he prays. bet jis meldžiasi. She opened a house. Ji atvėrė savo namus. Among all the believers, look at this. Tarp visų tikinčiųjų Only 2 names mentioned. paminėti tik 2 vardai Rhoda - Rodė and Mary's house, Ir- John Mark. ir Marija, Jono Morkaus motina. Other people who are praying, we don't know. O kas ten dar buvo susirinkę ir meldėsi, mes Holy nežinom, kas jie Spirit tokie, mentioned this name. bet šventoji dvasia paminėjo šios 2 And asmenys. about this girl, Ir dabar dar apie šitą mergaitę. she was in the prayer meeting, Ji buvo maldos susirinkime, but she heard a knocking. bet išgirdo beldimą. Others did not hear it. Kiti neišgirdo.
She was in the prayer meeting Ji buvo maldos susirinkime and she heard the knock. ir ji išgirdo beldimą. Not only she heard the knock, Ne tik išgirdo beldimą, she recognized the voice. dar atpažino balsą. Can you hear the knock in the prayer meeting? Gali girdėti beldimą If maldos metu, God knocks on your heart, jeigu Dievas pasibeldžia į tavo širdį. can you hear the knock? Ar tu gali išgirsti tą beldimą? Not only hearing the knock, Ne tik išgirsti beldimą, she recognized the voice. ji atpažino balsą. God knocks on your heart sometimes. Ir kartais Dievas pasibeldžia į tavo širdį. And Ir can you recognize his voice? ar gali atpažinti jo balsą? And the third one, Trečia, about this girl, dar šita mergaitė. she was persistent. Jinai buvo ryžtinga, ta prasme, She heard the knock, išgirdusi recognized beldimą, the voice, atpažino went balsą, and told the people there, believers, nuėjusi pranešė they tikintiesiems, put her down jie ją atmetė. and they said, you're crazy. Sakė, That pakvaišai, exact word they crazy. tik ta žodis, pakvaišai arba išprotėjai. You're nuts. Išprotėjus. But she was persistent. Bet ji buvo nepasiduodanti. When the world puts Ištvermingai. us down, Kai pasaulis mus pažemina when the believers think that you're crazy, ir kai tikintieji galvoja, kad tu pakvaišęs, can you be persistent? ar gali būti ištvermingas, Not to give up. nepasiduodantis? Not to give up. Nepasiduodantis. In prayer, Maldoje persistence absolutely needed. labai būtina ištvermė, Sometimes prayer without a persistence, nes malda be ištvermės we give up. mes pasiduodam. We give up. Mes pasiduodam. Persistence, Ištvermė, persistent prayer ištverminga powerful. malda yra stipru. is powerful. Yra stipru. And another character that we can glean from this story, Dar iš šios istorijos mes galime vieną savybę išvelgti. she was trustworthy. Ji buvo patikima. How can you tell? Iš ko gali dabar tai pasakyti? She was in charge of the opening the door. Ji buvo atsakinga už durų atrakinimą. She was in charge Ji buvo atsakinga of opening the door. už durų atrakinimą. Let the strangers come in. Ir įleisti nepažįstamuosius. If they don't trust her, Jeigu jie they nepasitikėtų, don't have let to do that. jie neleistų to daryti. You know what was the situation during this time? Tuo metu kokiagi buvo situacija? It was a persecution. Persekiojimas. You don't trust anybody. Nieko negalėjai What if there are pasitikėti. soldiers knocking at the O ką door? jeigu kareiviai beldžiasi They're į all duris? going to be arrested. Jie visi bus suimti. It's a very big job. Labai didelis darbas. She has the authority Ji turėjo valdžią, who to let in, ką įleisti who not to let in. ir ko neįleisti. That means they trusted her. Reiškia, jie ją They're pasitikėjo. all in the meeting. Jie visi susirinkime. And she has a authority to go and open the door. Ji turėjo įgaliojimą nueiti ir atidaryti duris. And that's a very good high quality. Čia labai aukštos klasės savybė, God can trust us. kad Dievas gali mumis pasitikėti. And then Ir tada when you're praying, kai meldiesi, it don't have nothing to do with the feelings. tavo malda nieko bendro neturi su jausmais. Feelings have nothing to do with the, Jausmai spiritual things. nieko bendro su dvasiniais dalykais. Sometimes Kartais you don't feel goosebumps. nejauti jokių, mes vadinam pagaugais, ar ne, tas žodis jai visiems aišku. Goosebumps, O, It's a- o oh boy. angliškai sako Sometimes- žąsies oda, jo žąsies tokie šašiukai, žąsies šašiukai, jo. And, sometimes you feel it, Kartais jauti, but bet feelings has nothing to do with the prayer. jausmai nieko neturi. We don't go by Mes feelings. nesivadovaujam in the jausmais maldoje. This is also one of the secrets. Žinau, čia viena iš paslapčių. Where, sometimes when you ask people, Kartais, kai paklausi žmonių, please pray. prašau pasimelsk, And the most common answer, dažnai girdimas atsakymas, I don't feel like it. nesijaučiu, kad man tai reiktų daryti, ar aš Have you norėčiau heard to that one? daryti. Girdėt tokį atsakymą? I don't feel like it. O aš nejaučiu. Let me explain to you this. Leisk, kad man paaiškint tokį dalyką. How the devil stops. Kaip velnias sustabdo. When you pray only when you feel like it, Nes jeigu meldiesi tik tada, kai jautiesi, kad
You are only fulfilling your feelings, Tu išpildai tuos jausmus savo, your desires. savo norus. What about God's desire? O kaip Dievo troškimai? When you go only when you have a feeling, Kai tu, reiškia, pasiduodi tam tik tada, kai tu turi tą tokį pojūtį. you are satisfying yourself. Tu patenkini save. And that feeling might come once a year. O jeigu tas jausmas aplanko tik kartą į metus, And what do you do 364 days? o ką darai kitas 364 dienas? You see? Matai? This is the biggest thing the devil put in the people's believers' mind. I don't feel like it. Čia vienas didžiausių dalykų, ką priešas į tikinčiųjų Now look protus at that. įdėjo. So Aš every nejaučiu. time I do something for God when I feel like it, that means I'm only satisfying my ego, my Tai jeigu desire. aš dėl Dievo darau tik tada, kai jaučiuosi, kad noriu tai daryti, tai patenkinu savo Think ego. about it. Pagalvok apie tai. Many times we don't feel like it. Labai Many dažnai times. mes nesijaučiam, We don't feel like it. kad norėtumėm tai daryti. What Apostle Paul said to Timothy? Ką apaštalas Paulius pasakė Timotiejui? In season Laiku and ir nelaiku. in season means Laiku. when you have a million goosebumps. Laiku tai jau kai tie žąsies odos daug. Out of season means O nelaiku you are dead like a doornail. jautiesi negyvas kaip durvinis. You don't feel nothing. Nieko nejauti. Nieko. And most of the time, Ir dažniausiai your flesh doesn't feel like it. tavo kūniškumas nesijaučia, kad norėtų iš viso kažką Have you daryti. heard your flesh telling you, Kada nors girdėjai, kai tau kūnelis prabyla. hey, get up, it's already 5 o'clock, let's Ke- pray. Kelkis, jau laikas, jau anksti rytas 5, kelkis Your maldai. flesh would never say that. Kūnelis tau taip niekad Never. nepasakys. Niekad. When you put the alarm, Įsijungi žadintuvą, your flesh would go for a snooze button. kūnelis dar tą įdės, kur antrą kartą suskamba, nežinau kaip lietuviškai vadinasi. Prašom dar 15 minučių. Never feels it. Nesijaučia kūnelis, kad Now look norėtų. at this. Dabar paklausyk. This church, Ši bažnyčia Book of Acts, 12th chapter, iš apaštalų darbų 12 Praying. skyriaus meldėsi and on the other side of the town, ir kita miesto gale miracles happened. vyko stebuklas. Doors opened, Durys atsidarė, chains fell off, grandinės nukrito miracle happened. ir stebuklas įvyko. Most of the time, Dažniausiai we don't feel like it. mes nesijaučiam, kad norėtumėm. Our principal has a teaching on the faith. Biblijos mokyklos vadovas tokį mokymą apie 16 tikėjimą. different CDs, 16. Sudarė 16 diskutas, mokymas 16 And pamokslų. one teaching, one lesson. Ir viena pamoka iš tų 16. Faith has no feelings. Tikėjimas neturi jausmų. My favorite thing. Mano mėgstamiausias dalykas. Faith has no feelings. Tikėjimas neturi jausmų. Don't let the feelings stop. Neleisk, kad jausmai tave sustabdytų. Yeah. If we do only when we feel like it, we are pleasing ourselves. Nes We are jeigu- pleasing ourselves. Jeigu mes darome tik tada, kai mes jaučiamės, kad norim tai daryti, tada mes bandom įtikti savo. What a small mention of a small girl, but what a powerful lesson that we Toks can learn. Mažas paminėjimas powerful apie lesson. mažą mergaitę, bet labai stipri pamoka. Especially, I felt those two main things. That was the very powerful lessons about prayer. Reiškia, tie du dalykai, kuriuos aš paminėjau, man toks įspūdis, kad labai stiprios tos pamokos When apie you feel maldą. like defeated, Kai jautiesi pralaimėjęs ir Don't give nugalėtas, nepasiduok. and don't put God in a box. Ir nepatalpink Dievo dėžutę. These two, Šitie du. and the third one is not to pray when you have feelings. Ir trečia, say it again, nesimelsti, kai turi Yeah. pagal jausmus. Yeah. The one, these three are Šitie very trys. powerful lessons Šitie for a trys. prayer. Labai stiprios pamokos. Sometimes the most powerful prayers Kartais pačios stipriausios maldos, when you don't have any feeling at all. kai neturi jokių jausmų.
Not at all. Visiškai. You know, sometimes when I preach, I mean, not sometimes, but one time it happened. Kartą be pamokslaujant, And I felt so dull. jaučiausi toks visiškai, ta prasme, ne tai, kad bejausmis, bet jo toks, toks, Not much, you know. toks joks, be nieko, be jokios emocijos, be jokio 0% feeling. jausmo, absoliučiai be nieko. Nulis. Even I Visiškai, felt like the devil is telling me, netgi toks pojūtis, tarsi velnės man sakytų, this is the dullest message I ever heard. reiškia, pati, kaip čia pasakyti, nelėkšta, koks kitas žodis būtų tokia, kaip? Buka, tokia visiškai Dull. bejausmė, pamokslas be jokio įkvėpimo, be jokio Right. įkvėpimo And you pamokslas, visiškai. You can imagine if the devil tells you that. Netgi jau, jeigu jau velnės tau Boy, pasako, tai jau įsivaizduoji maždaug That's kaip. the dumbest preaching I ever heard. The devil tells you. Velnės pasako, kvailiausias pamokslas, kokį I mean, kada you esu feel like a man. girdėjęs. Ir jautiesi Absolutely no feelings. jokių jausmų, absoliučiai jokių. But you can, I see after the message Bet po pamokslo aš how matau, that was impacting the people. aš pamačiau, kokią įtaką tai padarė It's žmonėms. unbelievable. Neįtikėtina. Unbelievable. Neįtikėtina. And that's what we need to learn. Ir mes turim išmokti In season laiku and out of season. ir nelaiku. When you have feelings, Kai turi jausmus when you don't have feelings. ir neturi jausmų. We pray Mes meldžiamės. because of our God's nature. God hears prayers Dėl and He to, answers. kad Dievas girdi maldas. Not because I feel. Ja, ne todėl, kad aš jaučiuosi taip. And today, those 3 lessons are very important in the prayer life. Kartą ir šitos pamokos, 3 pamokos labai svarbios mūsų maldos gyvenime. And I hope that, you will put into practice. Ir You will put into practice. viliuosi, kad praktiškai tai Maybe if taikysit. you try to give up Gal some of your prayers, jau bandėt pasiduoti savo maldose, I kai wanna kurie encourage iš jūsų you. noriu padrasinti jūs. not to give up. Nepasiduokit. We keep on going. Mes tęsim eiti. And even more earnestly, more Karščiau, fire, netgi more seriously. karščiau, intensyviau mes eisim. And I guarantee that God is going to bring the miracle in our lives. Garantuoju, kad Dievas Let's atneš bow tą our heads, stebuklą please. į mūsų gyvenimus. Thank you, Jesus.